Sakinas savininkas laukiantis akujienoj eilėje į muziejų BMW. Ir aš tokį turiu.
Nu, va, dabar važiuojam į Čekiją ir ten nakvosim. Pravažiavus Čekijos sieną sustosim, nuspręsim, kiek dar galim važiuoti, čia maždaug porą šimtų kilometrų iki jos. Ir jo, nuspręsim, kiek važiuosim, žiūrėsim tada nakvynės kur. Šiek tiek strigom į piką, nu, bet žodžiu, toks laikas. Tai kaip ir galima buvo tikėtis. Tik mes čia šiandien pramynė 130, dar virš 200 iki Čekijos sienos. Nu, tiksliau, apie 200 iki pat sienos. Gali būti, kad mes čia nemažai užtruksim tam kamštukyje ir nelabai ką toliau ir nuvažiuosim negu tą sieną. Sienos gal su Dakaro, kad pragazuotų biškį. Taip, tada tikrai trūksta. Net triperis pagazavo iš galo. Na, kas nutiko? Nieko nenutiko. Ai, taigi? Nieko, viskas čia gerai. Gal ir man profilaktiškai pažiūrėti. Kas nutiko? Nieko, profilaktika. Mhm. Ar neatsirado ta pati problema? Mhm, gerai. Nu, lygtais nėra tos pačios problemos. Viskas labai gerai. Kalbėjimo nėra. Viskas nauja. Čia jau jūs tu senas trampliorius. Tai kaip išdilus įvorį. Dukas, tai koks aš čia ištrinu? Bet kiek matau, Čekijoje dėjimo 8 nelabai, šimtinis tik tai panašu, kad čia. Tai pilsim šimtinį. Tai jo, pernakvojom. Čekijos čia viešbutikį kažkokiam kurbelė sustojom ir įleido. Dabar bandysim įveikti į Lietuvą. Tiesiai kokius 900 km maždaug viršaus. Taigi turėsim pralėkti visą Lenkiją. Biškai tik tai rodo ne tą kryptim, kaip žemėlapis. O lėgiam per visą Lenkiją ir tada į Lietuvą. Žiūrėjau, mes čia netoli Lenkijos sienos dabar. Žiūrėsim, kaip čia bus toks. Rimtas etapas.
pravažiavom virš 600 km, dabar vėl šiandien pamiršau nunulint, čia kokio 40 pravažiavom. Na, nulinam, žiūrim, kiek šiandien čia gausis, bet jo, jeigu da trauksim iki Lietuvos, tai bus kokie 800-900. Dabar profilaktika vyksta, kas cepaliuką, kas trumpliorių. Tai cepaliukų per kelionę kol kas pusė litriukų. Liko 206 km iki Kauno. Sustojom paskutinį kartą supilt kuro. Dar čia pusė bako, kaip ir galim būtų važiuoti, bet aš čia turiu tą bakelį prisipylęs dar 20 litrų, tai susiliurlinsi, manau. Gal net netilps. O jie, aišku, atsargų neturiu, tai užsipils tiesiog. Liko 140 km iki namų. Mankštelę reikia padaryti ir damušt. Nu, mankštelį. Mankštelį, mankštelį. Tai pratimų darykit. Darysim kuris tikrai pratimus. Kas kiaušą atlikti. Tualetą einam, filmuoja, filmuoja. Tai visgi nusprendėm truputį nusnaust. Tai taip ir pabandysim padaryti. Taip, pabandžiukę nusnaudėm. Tęsim kelionę. Nu tai grįžom, ane? Pavyko. Kai šikai irgi filmuoja viską, ką daro, jis šiek filmuoja. Kiekvieną jūkį sufilmuoja. Neveiktų šitų daiktų, tai tu garočiai pas apibendrink mūsų kelionę. Realiai be remontų. Tau ir man nieko nereikėjo. Remontų nebuvo, tiesiog reikėjo pakeisti detalį. Laiku. Kurios neapsižiūrėjau Lietuvoje. Viskas kaip ir sėkmingai. Taip ir sakot, buvo kažkoks paukščiukas, kuris čiulbėjo po kapotu ir mes įtarėm, kad iš tenais, bet tiesiog nenuėmėm dangtelio, bet vis tiek kilometrai dadėjo savo. Beveik atspėjom kiek kilometrų. 3985.
Tai va, šiandien prasukom 880 km. Važiuoju namučių, atsisveikinom, atsibučiavom. Kokie keli dalykai, kuriuos noriu pasakyti, tai šitos sėdynės preliudės, kurias įdėjome mes į Starletą, tai yra žiauriai patogiaus, galiu šitą garantuoti, nes kaip ir šiandien, vat, prasukti 800, beveik 900 km ir neskauda nei užpakalio, nei nugaros, nieko. O mano nugaro pasižymi, kad labai greitai atskiria geras sėdynės nuo prastų sėdynių. Nors čia gal ir nelabai kažkam įdomu, bet vat, tiesiog toliau kitas dalykas, tai Starleto kuro sąnaudos, tai vidutinės maždaug gavosi apie 5,5 litro, ko dar realiai net nebuvę niekas turbūt. Aišku, čia buvo kaip ir trasos toksai skaičius, bet greitis 110-120 vidutiniškai kažkas tokio. Ir tikrai nesitikėjau, kad bus tokios sąnaudos. Buvo vieną kartą 5 litrai, kitą kartą 5,5, nu esmė, kad aš taip įmu, kad 5,5 vidutiniškai. Mariui ir Justui vidutiniškai ten gal 6,5 ar kažkur 6,5, 7 man atrodo gavosi. Tai stipriai daugiau, bet aišku ten ir šiaip naudos mašinos senesnės, ten lemdo zonų net nėra pas juos ir karburatoriai ten yra, žodžiu, nu ta prasme variklis galingesnis, kilovatų mažiau, nu esmė, kad senesnis variantas, tai kaip ir taip ir galima buvo numatyti, tai visiau padidesnis tų sąnaudos bus. Ir tiek, iki kitų metų, manau, kad viskas puikiai pavyks. Taigi dabar pažiūrėkime piniginę prasme, kaip kas gavosi, turi susidaręs sąrašiuką, reikia susidėlioti ir supasakot, kaip čia kas. Kad maždaug įsivaizduot kitais metais, kad aš manau, kad reiks varyti su jumis. Ir kiek kas kainuos, kad galėtumėt pradėti taupytis.